Džiaugiuosi, kad pavyko pirmojo rungtynių pusėje nuspręsti rungtynių baigti. Kaip sakant, antrojo pusėje beliko išlaikyti skirtumą, bet tuo pačiu šiek tiek apmaudau antrojo pusėje, kad paleidom rungtynių kontrolę ir dzūkai sugrįžo į rungtynės. Matys tiek jie, tiek mes turbūt jau ypatingai rungtynių gale nebesinorėjom kažko atskleisti per daug, nes antrajame laukia žymiai sunkesnės rungtynės. Karalius Mindaugo dvoriai. Šiandien, kaip matėt, nežaidė Jerry Johnsonas, jaučiu šiek tiek raumens patempimą, aš labai tikiuosi, kad jis pasveiks iki antradienio, tai nerizikavom, šiandien žaidėm be jo ir bent jau pirmoji pusėje tie žaidėjai pateisino, kurie jį pakeitė. Tai tiek. Kodėl treneriai galvojat, kad antradienį bus sunkesnės rungtynės? Visų pirma, Dzūkija visai neblogai žaidžia. Paskutinės rungtynės, turbūt pasikeitimai atnešė įpulsą. Viskas sprendžiasi iš vienų rungtynių. Labai yra didesnis yra netikėtumo faktorius. Taip kad stengsimės kuo greičiau užmiršti tas rungtynės ir koncentruotis iš naujo. Dzūkija gana pasikeitus lyginant su ta, su kuriuo jums teko žaisti šį sezoną, bet pasikeitus į blogą, ar ne? Nepasakyčiau, paprieštaraučiau, jie žaidė 3 rungtynės ir visas rungtynės žaidė gerai. Žaidė su Lietuvos rytu, tik tai 4 kėlinį pralaimėjo, laimėjo išvyko prieš Uteną. Rungtynių gale pralaimėjo prieš Šiaulius. Taip kad šiandien tai, pirmoji pusė jie nesužaidė, bet sakau, jinai labai apgaulinga, aš labai bijau, kad mes kuo greičiau užmirštumėm, noriu šitą pirmą pusę, kadangi antradienį bus naujos rungtynės. O jūs pasitikėjote šiandieną, kad tai pavyks suvalgyti varžovus pirmoje dalyje? Nesitikėjau, to labiau, kad žinojau, kad nežais Jerry Johnson. Buvom pasiruošę, jeigu ką blogiausia atvyrėjau, ko čia tas rungtynės, ruošintis Karalius Mindaugo turi. Kaip suprasti aukoti? Na, šiek tiek mažiau žais pagrindiniai žaidėjais, naudo didesnę rotaciją, daugiau leisti jaunimui žaisti. Ačiū, kad čia dievui, kad tai pasiteisino. Laimonas Katkevičius, dar aišku, jiems sunku, jis tik dabar sužaidė pirmasis rungtynes, bet potencialo turi, kaip jums atrodo pirmose treniruotėse? Na, potencialo turi, aišku, su juo dar daug reikia daug dirbti irgi, bet artėja LKL visos registracijos į pabaigą, tai mes dar pasistiprinam juo, jisai dar yra pas mus pagal sutartį tik tai mėnesį vadinamam tryoutę. Mes vis dar ieškom pajėgaus 4-5 pozicijos žaidėjo, jeigu mums pavyks jį surasti, pasipildysim, jeigu ne, tai žaisim su tokia sudėtim, kokia esame. Keisis kaip nors pasiruošimas Karaliaus Mindaugo 4-finaliui lyginant su pasiruošimu šioms rungtynėms? Keisis, šiek tiek keisis ir labai daug analizuosim šitas rungtynės, prieš tai buvusias. Kaip sakau, tikrai laukim su nerimu, nes yra vienas rungtynės, formatas įdomus, tuo pačiu netikėtumo faktorius, taip kad keisim. What was the reason of such a shameful performance in the first half? First of all, Klaipeda did a very good game, both sides, offense, defense, and they took us out from the game completely, you know, both sides. And it's like a snowball. It started to grow. We went uncomfortable. They was comfortable, shooting every, making every shot. We made turnovers, missed every shot, and it goes and goes and goes and goes. And I did all my best. I changed players, I took timeouts. I did all my best, but Klaipeda was very well prepared and they executed very well, and on other hand we wasn't ready so well and we didn't execute so well. Mm-hmm. Is it possible to change the game and the style of the game before the Karalius Mindaugo, King Mindaugas tournament? Yes, of course it is. You know, it's it was completely different style of what we have met so far in Juventus, in Šiauliai, even in Ritas, it was completely different style, and it was physical, strong,
And we need to be prepared. I understand, say, maybe we are stronger and bigger than Alitus players, but it doesn't matter, we cannot play, you know. We are also professional basketball players. So we have 2 days to prepare. And most of all, we have to be mentally ready for that type of game, because I don't see any good reason why Neptunas, you know, doesn't come to play like this on Tuesday also. What did you say for your players after the first half, after the second quarter? You don't want to know, and I cannot tell it in TV, so... Actually, one, maybe you can't say. No, it's simple things what usually coaches are telling after this type of situation. No. So there wasn't much to help them tactically, because there was other things what mattered, only positive thing what we can take it, I am proud that they didn't collapse completely. The team came stronger back on the second half than in first half, and there, you know, sometimes in this situation happens when teams collapses until he loses by 50 points. But they didn't collapse. They stick together even after 30 this type of loss in the first half, and they hustle to the end, and that's a positive thing, you know. It's easier go tomorrow to practice after this than lose by 50 and players give up, you know. That was a positive thing. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.